Taigi, labukas. Atlėkiu šiandien vienas į kaimą palisint savo smegenis nuo Vilės, Vilė nuo manęs. Tai, ką šiandien nuveiksim, aš noriu tokio fizinio judamo darbo, tai sakau, taip reikės išvilkti iš daržinės šieną, vilksiu šieną. Prie to pačio Grūdžiuose užsukau parduotuvę ir nusipirkau obolių lietuviškų, nes kitur nėra. Išleidau vaistiniai 7 eurus, nupirkau vėliai arbatmedžio aliejaus. Ir savo šitą, kur man išrašė. Tai pažiūrim, kas čia yra. Čia pats silpniausias inhaliatorius. Koks tai gali būti? 108 dozių ir tipo čia miltelių pagrindu. Ir aš neįsivaizduoju, kaip juo naudotis. Net bijau visai naudotis. Gal ir nenaudosiu. Sakė, čia bus tada, kai paliktų chujovai. Nu tai nėra dabar chujovai. Tai einam šieno kasti. Šieno kasti. Kas kasa šieno. Iš po tokio sniego nutirpimo einu pažiūrėsiu, kaip prūdas laikosi. Tipo prūdas. Tai ėjau link daržinės, pasukau į šoną. Nu, taip pat ir gyvenime. Eini ir žiūri, ne ten nueini, kur nori. Ale tiek pat, kiek ir buvo, nors ir nutirpo sniegas. Atsimenat, beveik prieš metus dariau inkilą. Tai per mažą skylę padariau, neapsigyveno jame niekas. Turiu tokią mini kamerytę. Olympus 4K jinai filmuoja. Bet jos garsas tragiškas, tai dėl to aš jos nenaudoju, o jinai taip atspari vandeniu iki 10 metrų gylio. Ir net aš ją išbandęs Tenerifei jūrai, o gal ten vandenynas, turbūt, kad ten jau vandenynas, tai vandenynė. Ir nenumirė, po to baseinė išbandęs aš ją irgi išgyveno. Ir nereikia nieko, jokio įdėkliuko, ją pačią gali naudoti po vandeniu. Tai vaizdas toks. Turiu staliuką. Reikia spyną pasidėti. Ot, duris neatsidaro. Negaliu įeiti. Grinai kaip iš dainos. Bam, turim šiek tiek šieno. Kaip tikram kluone. Atrodo tik šienuką nešti, bet šilumos netrūksta. Žiūro. Gerai, kad jis dar drėgnas, ta šienas, tai nedulka, tai baisi, kaip tada, kai rudenė šie jį nešiau, tai žiauru buvo. Nu, gal iš po tų dulkių neprireiks to daiktą, kur nusipirkau. Tai va, atsirado krūva, nors norėtų sukeisti raidės žodžiui krūva.
su tą kamerytą mažytę dariau. Sugreitintą video. Ir dabar tik pastebėjau, kad jos stikliukas aplyjo ir susiliejęs vaizdas. O tiek šiaudų ištempiau, tiek šieno. Norėjau parodyti, kaip visas tas procesas, filmavimas vyksta sugreitintai. Prisiminiau, dabar reikėt, kol prisiminiau, nes taip ir pamiršiu, kai miegojau šiltnamį, buvo juk pradėjęs romaną skaityt pusę perskaitęs, tai ir pamiršau aš jį, neberadau, tai einu ieškoti, eina šikt. Vargšis mano romans, visas toks sutinęs, bet dar gyvas. Teks padžiavinti namuose. Kaip su neužbaigta istorija? Vai negerai. Kur šnekėjau pradžioje ten apie inkilą. Beržė, kur gamino, buvo video, bet teko pašalinti, nes buvo autorinės teisės pareikštos. Kai pradedi gauti už tai centukus, tai ir pasireiškia nuosavybė. Tai va, po šieno nemažai šiukšlių, o tas man patinka, tai beliko tik maža kupetytė. Gerai, kai jisai toks nesusislėgęs, kaip praeitą kartą palėpiai buvo ten 100 metų stovėjęs, tai tiek susispaudęs, kad ten vos atplėšti įėjo, o čia gabalais tokiais įmas. Kai sako, kažkas pabūk čia ir dabar ir nefilmuok. Man dar tas to niekas nesakė, bet bun taip sako. Tai pavyzdžiui, aš čia ir dabar privalau būti filmuodamas, nes jeigu tik kur nors tik nukrypsti, pavyzdžiui, kaip dabar nepažiūrėjau, kad kamera aplyjus, daugiau nepažiūrėjau, kad šieną jau užmečiau ir filmuoja tik tai sieną šieno. Tai va. Ir kai esi kažkur išskridęs, negali filmuoti. Bam! Visai nedaug liko. Bam! Šieno nebėra. Užtrukau 1.5 valandos. Bet dar šiukšlynas liko. Nu, vis tiek. Lentas, malkas, tai čia sueis jos. Kaip ir šitas. Čia irgi nešiukšlė. Čia traša. Tai va, kamerikį padariau stokiuką. Kažkokia apsišikusinai. Kas yra gerai su tuo Olimpusu, daugiau jaučiu tokių kamerikių nebus, kad baterija kokias 3 valandas laiko ant tų timelapsų. Tai žiūrėj smagu. Kad ir filmavimui kokį 1.5 valandos atlaiko. Aišku, Full HD, o ne 4K. Šiandien pasirinkau vien dėl to išvykti iš namų, nes vėjo nėra. Tai vat smagu man filmuoti, kai vėjo nėra. Ir po to montuoti, nereik klausyti traškėse. Traškėse? Traškėsio! Nežinau. Čia visokių skilių pridaryta. Turbūt tapinambo nebus. Iš visų pievų graužikai subėgo. Ir turbūt suėdė. Na, vieną kitą radau. Paviršių išlindusi kažkodėl. Pradeda smarkiau kažkaip purkšt. Vėjas kilt. Reik varyt namo. Šiandien tokį tiksliuką mažą ir turėjau. Išvilkt šieną, bet...
Gavos gera treniruotė. Girdis kažkur šunės luoj. O daugiau ramybė. Žiūriu šitą nameliuką ir kaip toks mažytis, tai daug langų turėjo. Aišku, nedidukai, bet jų daug. Tik aišku, kai užuolaidom ir vijoklis apaugė, tai ne kažką. Ale rimtai, taip staigi pasikeitė oras, toks šlykštus paliko, tai gerai, ačiū, kad žiūrėjot, užsiprenumeruokit. Nedaug liko iki mano gimtadienio dovanos, 3000, tai ačiū jums ir iki. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself.